Nuo Vilniaus iki Sidnėjaus, Niujorko ir Dublino pasaulis šiandien dažosi žaliai airių šventojo Patriko dienai. Vilniuje pažaliavo Vilnelės upė. Specialūs aplinkai nekenksmingi dažai buvo supilti užupyje. Organizatorių duomenimis apie dažų saugumą aplinkai prieš tai pateikė valstybiniai aplinkos apsaugos inspekcijai. Vilnelės pažaliavimo linksmybės tik prasidėjo. Airijos ambasada pakvietė visus trilapio dobilo simboliais ir žaliai atributika stebėti airiškų šokių grupės pasirodymą, klausytis muzikos grupių ir vakarą tęsti baruose su airiškais spektakliais ir gėrimais.